Penktadienio balandžio 12 dienos laidoje Kėdainių pirminės sveikatos priežiūros centras akredituotas šeimos medicinos paslaugai. Vietinės rinkliavos mokėtojams, kurie pranešimus nori gauti elektroniniu būdu, kaina mažės 2 eurais. Nuo šių metų vaiko dieną švęsime 3 gegužės penktadienį. Valstybinė akreditavimo sveikatos priežiūros veiklai tarnyba prie sveikatos apsaugos ministerijos patvirtino, kad Kėdainių pirminės sveikatos priežiūros centras akredituotas šeimos medicinos paslaugai. Tai svarbu ne tik įstaigai, tai svarbu visiems Kėdainių rajono gyventojams. Taigi, po ilgo pasiruošimo, ilgo ir svarbaus darbo mūsų įstaiga balandžio 2 dieną gavo valstybinės akreditavimo sveikatos priežiūros tarnybos prie sveikatos apsaugos ministerijos galutinės išvadas dėl akreditavimo šeimos medicinos paslaugai įvertinimo. Ir džiaugiamės puikiais įvertinimais ir 4 metams suteiktų kokybės ženkleliu, turbūt taip reikėtų pasakyti, įstaigai ir mums visiems, kad esame akredituoti šeimos medicinos paslaugai. Ir kągi tai reiškia? Kas yra akreditavimas? Sveikatos priežiūros paslaugas teikia visos sveikatos priežiūros įstaigos. Tačiau kokybės įvertinimą, tai yra akreditavimą, gauna tikrai nedaug įstaigų. Mes esame viena iš nedaugelio. 2023 metais tokia laimė nusišypsojo 12 įstaigų iš visoje Lietuvoje. Vieni iš jų esame mes. Ir vienai įstaigai dėja nepasisekė. Džiaugiamės, kad esame lyderių pozicijoje. Tai yra didelis įvertinimas mums, įstaigoje dirbantiems, nes tai tikrai parodo mūsų darnaus, stipraus ir atsakingo darbo rezultatą. Akreditavimas įrodo ir patvirtina, kad mūsų įstaigoje teikiamos paslaugos yra tikrai labai kokybiškos. Ir šią žinią turėtų džiaugtis visi mūsų įstaigoje prisirašę ir paslaugas gaunantys pacientai. Nes Kėdainių rajone, kiek man žinoma, šiandien dienai tai esame vienintelė įstaiga akredituota šeimos medicinos paslaugai gauti. Tai didelė garbė man, didelis džiaugsmas visiems įstaigoje dirbantiems darbuotojams ir žinoma, manau, kad džiugesys kreiptis kokybiškų paslaugų į tą įstaigą, kurioje jos yra suteikiamos kokybiškai ir mūsų pacientams. Akreditavimas ilgas ir kryptingas komandinio darbo rezultatas, sako vidaus medicininio audito padalinio vadovė Ramunė Kabošienė. Įstaiga buvo vertinama ekspertams stebint paslaugų teikimo procesą, bendraujant su medicinos personalu, vertinant patalpas, įrangą, analizuojant įstaigos dokumentus. Taip pat didelis dėmesys buvo skiriamas pacientų patekimui pas šeimos gydytoją, prevencinių programų įgyvendinimui, informacinių technologijų taikymui, ar tinkamai valdoma sveikatos informacija, ar įgyvendinta pacientų teisių žalos politika, infekcijų kontrolė, vidaus medicinos audito veikla. Visas akreditavimo procesas, įskaitant pasiruošimą, kaip ir minėjau, užtruko maždaug metus laiko. Per metus buvo daugybė susirinkimų, aptarimų su darbuotojais, kaip pagerinti darbo procesus, kaip pagerinti darbo kokybę. Įstaigoje įvyko nemažai pokyčių, kad ir darbuotojui, ir pacientui būtų patogiau. Pacientams suteikta galimybė registruotis asmens sveikatos priežiūros paslaugoms gauti per išankstinės pacientų registracijos portalą, kurio rodiklis 23 metais buvo virš 98%. Suteikta galimybė registruotis pas šeimos gydytojo komandos narius. 24 sausio 1 dieną sudaryta galimybė per IPR registruotis ambulatoriniams slaugytojų konsultacijoms. Taip pat įstaigos prioritetinė kryptis yra prevencinės ir skatinamosios paslaugos. Tai į šį procesą įtraukti tiek bendrosios praktikos slaugytojai, tiek atvejo vadybininkai, kurie pacientus savalaikiai informuoja apie prevencinės programas, sprendžia iškilusius klausimus. Tarkime, pacientas atvyko į skubios pagalbos priėmimo skyrių, galbūt jam reikalinga šeimos gydytojo pagalba, tai jie šiuos klausimus sprendžia
kartu su pacientu ir jo šeimos gydytojo komandos darbuotojais. Taip pat atvejo vadybininkas dirba su lėtinėmis ligomis sergančiais pacientais. Seka jų ligos eigą ir esant reikalui registruoja pas gydytoją ar kitaip sprendžia tas problemas. Taip pat įstaigoje įsteigtas skambučių centras, kas yra svarbu, kad kuris pacientas skambina ir negali tuo momentu atsiliepti registratorė, jam yra perskambinama, ar ne. Taip pat įdiegta moderni eilių valdymo sistema. Ypatingai pasijuto geras rezultatas valdant procedūrų ir laboratorinių tyrimų laukiantiems pacientams. Eilėje nebekyla sąmyšio. Žmonės gražiai, kultūringai laukia savo eilės. Na ir taip suteikiama paslauga. Taip pat įrengta pacientams pirmame aukšte kasa, kad galėtų susimokėti už suteiktas paslaugas. Modernizuota atnaujinta įranga bei patalpos. Taip pat nepamirškime, kad įstaiga yra rezidentūros bazė. Įstaiga patraukli būsimiems specialistams. Jie čia atlieka ir praktiką, ir susipažįsta su šeimos gydytojo komandos darbu. Reikėtų pasidžiaugti, kad 24 metais įstaigai suteiktas skaidrios įstaigos vardas. Pagrindinis tikslas, kad įstaiga yra akredituota šeimos medicinos paslaugai, manau, yra pasiektas. Dar labiau mus motyvuoja stengtis dirbti vardant pacientų sveikatos. Nuo šių metų balandžio 1 dienos įsigaliojo sprendimas dėl metinės vietinės rinkliavos už komunalinių atliekų surinkimą ir tvarkymą iš atliekų turėtojų lengvatų taikymo tvarkos. Kėdainių rajono savivaldybės taryba kovo mėnesį patvirtino metinės vietinės rinkliavos už komunalinių atliekų surinkimą ir tvarkymą lengvatų tvarkos aprašą ir gyventojų grupės, kurios būtent gali kreiptis į administraciją ir jiems bus pritaikytos lengvatos. Viena iš grupių yra nepasiturintis asmenys, kuriems įstatymo tvarka yra teikiamos ir mokamos socialinės pašalpos bei šalpos išmokos, jiems skiriama 100% lengvata. 50% vietinės rinkliavos lengvata taikoma asmenims ir jų šeimos nariams, pripažintiems nukentėjusiems nuo 39-90 metų okupacijų bei nepriklausomybės gynėjams, nukentėjusiems nuo 91 sausio 11-13 dienos ir po to įvykdytos SSRS agresijos pateikusiems nukentėjusio asmens pažymėjimą. Tai tie asmenys, kurie jau yra šiai dienai pateikė, jiems nei prašymo nieko teikti nereikia, nes tiesiog tai lengvata taikoma automatiškai. Taip pat yra galimybė gauti 20% lengvatą, tai yra būtent pensinio amžiaus žmonėms, kurie nekilnojamam objekte yra registruoti vieni, tai jiems taikoma 20% lengvata. Taip pat, kai gyventojų yra taikoma negalė iki 25% darbingumo, ir jis yra deklaruotas ir gyvena vienas. Vietinės rinkliavos mokėtojams, kurie pranešimus nori gauti elektroniniu būdu, kaina mažės 2 eurais. Skatinam gyventojus, kad kuo mažiau būtų popierinių mokėjimo pranešimų, todėl prašome registruoti savitarnoje ir visiems, kas užsiregistravę ir mokėjimo pranešimą gauna elektroniniu būdu, bus taikoma 2 eurų lengvata. Taip pat atkreipiame dėmesį, kad kaip siunčiame mokėjimo pranešimus, antras lapas yra pridedamas. Ten prašome identifikacijos numerį susitikrinti, ar tikrai atitinka konteineris mokėjimo pranešime ir pas juos stovinčius individualus. Antrame lape taip pat pridėti elektroninį paštai nurodyti, kuriais gali gyventojas parašyti būtent konteinerio numerį, savo elektroninį paštą ir administracija sutvarkys ir sekantį kartą jau mokėjimo pranešimą gaus elektroniniu paštu. Gali kreiptis telefonu bendraja linija 8347-20515 ir ten visais klausimas pasirinkus mygtukus, ar tai dėl vietinės rinkliavos būtent mokėjimo, ar dėl konteinerio pakeitimo tiek mišrių, tiek pakuočių bus pakonsultuoti. Vaikų teisių gynėjai primena, kad praėjusių metų pabaigoje buvo atnaujintas įsimintinų dienų kalendorius. Iš jo išbraukta sovietinė šaknis turinti vaikų gynimo diena, minėta birželio 1-ąją. Vietoje jos į kalendorių įrašytos 2 naujos dienos – vaiko diena, švenčiama 3-ąjį gegužės penktadienį ir pasaulinė vaiko teisių diena, minima lapkričio 20-ąją.
kviečiame visus vaikus, tėvelius, mokytojus jau šiais metais paminėti naująją vaikystės šventę. Pasak Valstybės vaiko teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnybos direktorės Irmos Kuodienės, kiekviena tauta, valstybė įprasmina svarbias savo datas, žmonės ir įvykius. Labai svarbu kiekvienam žmogui ir visai tautai prisiminti, kas esame, kokios mūsų vertybės. Būtent todėl Lietuva ima kurti naujas, nepriklausomos valstybės tradicijas ir atsisakė sovietinės šaknis turėjusios šventės. Taip pat į atmintinų dienų kalendorių bus įtraukta ir pasaulinė vaiko teisių diena, kurią pasaulio šalis mini lapkričio 20-ąją. Būtent šią dieną 1959 metais buvo priimta Jungtinių tautų vaiko teisių deklaracija, o 1989 metais patvirtinta Jungtinių tautų vaiko teisių konvencija. Šią konvenciją Lietuva ratifikavo 1995. Tai yra svarbiausias tarptautinis vaiko teisių srities dokumentas, apimantis visus vaiko gyvenimo aspektus – pilietinės, politinės, ekonominės, socialinės ir kultūrinės teisės bei atsakomybės, kurias turi visi pasaulio vaikai. Tad nuo šių metų lapkričio 20-oji pasaulinė vaiko teisių diena yra oficialiai įtraukta į įsimintinų dienų kalendorių. Nuo gegužės 17-ąją taip pat Lietuvoje švęsime vaikų dieną. Janinos Monkutės Marks muziejos galerija tęsia rubriką Maistas sielai ir šį šeštadienį balandžio 13-16 val. Kviečia į jaukų renginį PA likimas, kurio metu vyks susitikimas su keramike Daiva Ložyte ir rašytoje Nijolė Kliukaitė Kepenienė. Renginys nemokamas ir įgyvendinamas bendradarbiaujant su kultūrinių iniciatyvų grupe Kvadratas. Balandžio gegužės mėnesiais kiekvieną pirmadienį nuo 15 iki 17 valandos ir nuo 17 iki 19 tradicinių amatų centre ar netuname vyks vytinių juostų audimo dirbtuvės, kurias ves tradicinių amatų meistrė Loreta Steponavičiane. Nuo kovo 27 dienos iki gegužės 12 Kėdainių krašto muziejuje veiks paroda Keliaujančios Ukrainos namų ikonos. Balandžio 25-ąją 17 val. Kėdainių Mikalaus Daukšos viešojoje bibliotekoje, trečiojo aukšto renginių salėje, Regimanto Dimos knygų Liudvikas Lietuvos karalius ir Žavingasis šunsnukis lietuviškoje Pilsudskio biografija pristatymas. Maloniai kviečiame apsilankyti. Balandžio 13-14 val. Daugiau kultūrėme centre vyks Bernardo Gailiaus knygos agentė pristatymas, renginys nemokamas. Visus kraštiečius ir ne tik, Kėdainių Lions moterų klubas kviečia į labdaros vakarą. Pavasaris suskambo gerumu. Vakaro metu nuostabią muziką dovanos talentingieji Kėdainių muzikos mokyklos mokiniai bei jų mokytojai. Jūsų laukiame balandžio 18 dieną, 18 val. Akademijos kultūros centre. Bilietus galite įsigyti pas Kėdainių Lions klubo nares. Kėdainių Lions klubo moterys dėkoja už jūsų gerumą. Balandžio 19 dieną, 17 val. Daugiau kultūrame centre vyks duo muzika Celeste koncertas. Atlikėjos Lina Marija Songailė smuikas ir Gabrielė Šmontaitė Bačkuvienė arfa. Bilieto kaina 7 eurai, senjorams ir mokiniams 5. Bilietus galima įsigyti daugiau kultūros centro kasoje.
Lietuvos kariuomenės pulkininko Juozo Vitkaus inžinierijos batalionas informuoja, kad bataliono kariai kartu su sąjungininkų kariais iš Nyderlandų karalystės šių metų balandžio 15-26 dienomis vykdys inžinierinę Neries upės bei rajonų žvalgybą pagal pridedamą schemą. Rajonuose galimas karių judėjimas, dalyvaus iki 10 karių grupės be ginklų su transportu. Užtikrinama, kad pratybų rajonuose bus laikomasi gamtos apsaugos taisyklių. Transporto priemonės judės tik keliais. Nebus naudojama pirotechnika ir imitacijos priemonės. Kokiais žodžiais žmonėms vyresniems gyvenantiems mūsų šaly pasakyti? Jūs esate Lietuva. Jūs esate mūsų sąžinė, garbė ir pasididžiavimas. Yra tokia tiesa, brangieji. Kai paskambinat į sidabrinę liniją, jūs savo gyvenimo turtu dalinate su tais, kurie yra anapus linijos. Paskambinkit 8-800-820. Laimingi žmonės žiūri tai, ką nori. Lengvai ir paprastai. Jokių laidų ar papildomos įrangos. Net ir neturint televizoriaus, bet kuriame ekrane. Kad ir kur nukaktum, veikia su bet kuriuo internetu. 14 dienų nemokamai. Iškart parsisintus programėlę ir be jokių sutarčių. Baltikum. Prisijunk vos per vieną minutę.